Persona Gratą. Sveiki, čia ašnių radijas ir šiandien mes startuojame su nauju pavadinimu. Persona Gratą. Kambut, galbūt kažkam keistai skamba, bet tai visiškai toks latiniškas pavadinimas, kuris reiškia pageidaujamo persona. Ir šiandien pas mūsų laidoje gydytoja, dietologė, docentė Edita Gavelienė. Sveiki. Iš tikrųjų, laikas toks, kai, kai pietų metas, iš esmės, lietuviai, nežinau, 12 val. pietums yra geras metas ar ne, kaip Jūs galvojate? <laughs> Viskas priklauso nuo to, ar tai yra pirmasis dienos valgymas, ar tai yra vienintelis dienos valgymas ir kada buvo pusryšiauta. Iš tikrųjų, Nėra didelio skirtumo, kokiamis valandomis valgysim, ar mes valgysim 12 valandą, ar 1 valandą, ar 2 valandą. Mūsų kūnai yra labai svarbu, kad mes valgytumėm ir kad valgytumėm maždaug reguliariai. Tai yra tam tikras intervalas tarp valgymų turėtų būti. Nes... Mes Na, gali būti pirmas valgymas 12 val. normaliam žmogui, nebent po to, jeigu, jeigu žmogus atsibūdavo visai nesenai, dar užmiršęs, kad jau nauji metai, Na. o, o visgi šventės tęsdamas galbūt atostogaudamas. Tai ir nieko tokio, tai ir bus jie pirmasis dienos valgymas apie 12 val. Na nu ir kaip pietus valgyti tada reikia, ar ne? O, o sakykime vis tiek, normaliems aš čia, nemanau, ne, ne kad atsibudimas 12 val. dienos Bebe. Bebe. yra... Normaliam žmogui gali būti geras dėl to, kad, na nežinau, čia tą naktinį. Tai tikrai neįprastas situacijos. Visas išsivalansuoja, organai turbūt ten skirtingai dirba, naktym, dieni, dienom, kiti, bet, bet jau vis tiek, pietus jie... Taip, aš esu girdėjęs, kad jau per pietus reikia tiek prisivalgyti, kad paskui jau nieko nebenorėtum. Tas, tas visų trijų ar ten keturių patiekalų derinys jisai geras pietums, ar ne? Na, nežinau, kas jums tai sakė, bet tikrai apgavo. Apgavo. Ne, tikrai. Dėl to, kad kiekvieno valgymo metu mes turėtumėm gauti tokį maisto kiekį, kurį normaliai talpintumėm įskrandį ir kuris normaliai būtų suvirškinamas ir porcijamas atiduodamas žemesniems virškinimams. Ir įsitikinimo sistemos dalims, kad galėtų tęsti tą virškinimo procesą. O normalus kiekis tai yra toks tai, kad mes neturim jausti per sėdymą arba kažkokią diskomfortą pavalgę, tai turėtų būti lengvas sotumo jausmas pavalgius. Vidutiniškai moteris skrandis tokio gausesnio pietų, sakysim, racijono valgymo metu talpina, na, iki 500 ml. Aš kalbu apie turinį mm. maisto kiekį. Toks stiklainis nuo gurkų. Toksai maždaug puslitriukas. <laughs> Na, o vyras krandis maždaug apie 700 ml talpina maisto vieną pagrindinio valgymo metu. Tai orientuotis ir galima būtų į tokį maisto kiekį. Bet vis tiek, jeigu tradiciškai taip valgo sriuba, paskui antras patiekalas, paskui ten, nežinau, desertas. Ir kažklausim, kur kompotas. Taip. Ir kur kompotas, tai kompotas būtinai <laughs> turi būti. Tai čia yra normalu, ar ne taip valgyti? Iš tiesų, je, jeigu mes to, tos, na, sakysim, maisto dėliojimo tradicijos, jos na, turi savo istorinę vertę. Tačiau šiai dienai, kai visgi aktualesnės yra metabolinės problemos žmogaus organizmui ir visgi reikia stebėti, koks tai yra suvalgoma maisto kiekis ir didžioja dauguma visuomenės yra varginama lygų, kurios yra susijusios su perteklinė emityba. Visgi tas toks tai gausus, penkių, trijų, na, trijų dar galim diskutuoti, bet keturių, penkių patiekalų vieno valgymo na, toks pateikimas, jisai nėra tinkamas kasdieninis visgi turėtų būti dėliojama taip, kad tas maistas sutilptų į mano minėtą į kiekį ir jeigu jau renkamas į sriubą, tai galbūt paieškoti užkandinio patiekalo kaip to papildomo valgymo, na, o, o visumoje tai ir antro patiekalo su jam priklausančių garnyrų salotomis ir užtektų to valgymo metu. Neužmirškim, kad visgi prisivalgyti tą vieną, vienintelį kartą visai dienai ne tik, kad nepavyks, na gali pavykti, be abejo, prisikimti.

klausiau jo, kaip, kaip jis tai padaro, bet, bet vis tiek du kartus valgant gali jausti sutus per, per dieną, ar ne? Iš tiesų, mūsų stotumo jausmas yra reguliuojamas eilės veiksnių. Tai yra ne vien tik tai suvalgomas maisto kiekis. Ir kaip žinia, asmenys, kurie turi polinkį nutukimui, mm. jie gali valgyti vieną kartą dienoje. Jeigu ta diena yra ypatingai užimta. Tai yra, jeigu galva užimta kita veikla, tuomet algio jausmas nustumiamas. Yra kaip antrailis, na, ne, nevertintinas dalykas. Tačiau to niekada neatsitiks asmenims, kurie yra prigimtinai lėsi žmogus jis turi gauti kalorijų, tai yra tos energijos užtaisto reguliariai. Ir tai ir būtų tas pavyzdys, kaip palaikyti tą Na, nu, profesorius, matyt, labai užimtas žmogus. O perimtinis lėstumas - čia laimė yra, ar ne, kaip jūs galvojate? Aš turiu tokių keletą draugų, kurie sako: valgau, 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 niekaip negaliu užaugti masės. Laimė yra jaustis laimingu savo kūne ir mylėti savo kūną tokį, kokį Dievas davė ir, ir tiesą sakant, truputėlį jam reikia padėti. Gimtinei... Laimė yra valgyti daug ir nesturėti. Gal... Laimė yra valgyti. Ir pasirinkti tokiu maistu kad jis tai duotų. Nes prigimtinai liesas žmogus, jisai balansuotis nepakankamos mytybos riba visuomet, nes tai yra sveikata žalojanti būklė taip pat, tai yra mytybos nepakankamumas. Na, o asmo, kuris turi polinkį pilnėt ir evoliucijose, jeigu jie taip susidėlioja, kad visgi žmogui duota galimybė yra kaupti atsargas ir tai buvo bent jau tokia matyt gamtos sumanyta mintis buvo, kad tai yra išgyvenamumo rodiklis.

jeigu taip tikėti e, Biblija. E, tai tada tais laikais nebuvo nei sulčiaspaudžių, su nei ten, nežinau, mėsos malimo mašinėlių, nei, nei ten rūkimo, rūkyklų nebuvo, nebuvo daug dalykų, kurie a, tarsi m, paskui pradėjo gadinti žmogaus gyvenimą įvairiais būdais. Ir, ir, ir va tie klysti keliai, kokie jie yra pagrindiniai jūsų akimi žiūrint. Na, klyskeliai yra tie, kurie dešimtyje įsakymų vienu punktu įrašyti yra, nepersivalgyk. <laughs> iš tiesų. Ir tiesą sakant, pagrindinis klyskelis yra tas, kai nebemokama duoti malonumo. Valgymas yra vienas iš žmogui duotų malonumo pojūčių. Ir kai tas malonumo pojūtis įgauna tą tokią kasdieninę, jau nebevertę, o tiesiog kasdienybę tam, Tai ir išvirsta į negerus dalykus. Na, galų gale malonu yra klausytis muzikos, tačiau jeigu jos klausysimės iš vien ir garstį, tai taip pat nebus labai gerai mūsų sveikatai. Na ir kalbant apie kitus visus įvairius malonius pojūčius. Na, o... nu, bet tai čia dozavimo klausimai, tai, aišku, čia būtent. apie šitą persivalgymą, tai čia, bet, bet iš principo, netgi nepersivalgant, na, ten nežinau, jeigu valgytume kokį iš vyno gabalą, kad ir mažom dozėm, tai irgi nieko. Bet tai gerai. malonumo nebus valgant. O šiaip iš tikrųjų, ar visą laiką jau sveikas maistas jis yra, turėtų būti malonus? Tai aš tokius susitinku veikiai, kurie sako, sveikas maistas turi būti neskanus, tai tada ir malonumo nedaug. Na tai yra tikrai netiesa, dėl to, kad maistas jisai turi teikti pasitenkinimą ir džiaugsmą valgant. Tai, bet vėlgi tas malonumas ir pasitenkinimas valgantis nepriklauso vien tik tai nuo maisto skonio. Labai daug kas priklauso ir nuo požiūrio į tai, ką aš valgau ir tai, kokią naudą tai duos mano kūnui. Yra tikrai žmonės, kurie sudelioja teisingai, sakykime, savo maitinimąsi. Ir kitas asmo, kuris nekreipia dėmesio į tai, ką jis valgo, dažnai pagalvoja, nu... Tikrai aš šito dalyko tai nevalgysiu, man čia to malonumo nėra, bet tas sveikai, vadinkim, besimaitinantis, jis valgo savo košę rytinę su didžiausiu pasitenkinimu ir malonumu. Na, daug kas ir nuo požiūrio, kaip sakau, priklauso. O kita vertus, tai norint sveikatą užtikrinti, reikia atsiminti, kad kai kurie veiksmai sveikatos užtikrinimui, jie yra tokie darytini, na, prieš tą žmogaus tingėjimą. Ta, sakysim, galų galia net ir fizinis krūvis. Ne kiekvienas nori judėti, tačiau visi žino, kad tą reikia daryti. Ir dažnai prisivertus tą padaryti gauname puikų savijautos, na, piūpsnį. Lygiai taip pat ir su maistu. Jeigu mes dėliojame esminius maisto produktus, nes iš esmės maistas veikas, nes veikas, mes galim tiesiog skaityti įvairiausius straipsnius, skaityti įvairiausius pasisakymus, kuriuose dėliojama. Va, O tas yra supermaistas, o jau šitas tai jau yra nuostabiausias. Ir kokie čia stereotipai jūsų akimis dažniausiai būna klaidingi? Jau... Na, klaidingiausias. Taip, na, nus tai jau labai sveikas, čia na, klaidingas turiu tipas, ar ne? O, o ten, kurks nors lašinys, rūkytas jau yra labai nesveikas. Be abejo, ir vienas ir kitas jūsų pavyzdys yra tikrai netiesa. Visą tiesų... tai čia stereotipai yra taip, klaidingi, mitai apie tai. Taip, ir bet kuriu atveju nėra vieno maisto produkto, kuris galėtų užtikrinti visų reikalingų maistinių medžiagų kiekį. Na, kaip sakau, pastaruoju metu, na, turbūt nėra žiniasklaidos priemonės, kurioje nebūtų garsinamas brokolis. Tai yra daržovėna, kuri, kuri iš tiesų savo sudėtyje turi eilę, na, labai daugia labai naudingų žmogaus organizmui maistinių medžiagų. Tačiau, jeigu valgysime bent brokolis, tikrai nebūsime sveiki. Na, vėlgi tas racionas turi susidėti iš įvairaus maisto. Taigi, dėliojant tą savo ir malonumo, ir, ir sveikatą užtikrinančio valgymo lėkštę, tai reikėtų matyti, kad joje būtų tų maisto produktų, kurie reikalingi, naudingi, naduoda tam tikras maistinės medžiagas mūsų kūnui, kuris na, turi funkcionuoti. Visada galiai. žmogus kažkoks padaras keistas yra. Pavyzdžiui, krokodilas jisai prarėjo kokią, reiškia, antilopę, nukrient ant dugno. Gulite ilgai vyriškina. Bet... Ir gyveno okay. 150 metų. Ne jam vizys, koks, ne ten ką. Serga krokodilai, stevo lygomis, kurias žmogus nelabai gilinasi, bet krokodilo neužmirškim ir smegenų. Didelis graikinio riešuto dydžio yra. O, tai, svarbiausia, kuo tai, didesnis pasirodo ryšys, kuo didesnės smegenis. Na. Valgyk, nevalgyk, ką nori ir sveikai, jeigu per didelės smegenis yra pavojus, kad sirgsit gerai. Ne, ta, ta, ne visai taip. Smegenis, nes nesąžininkai. Ne, Ta, ta, ir pavojus suteikia, bet ir didžiulės galimybės. Mes turim galimybės būti protingi. Gerai, padaram trumpą pertrauką. Gydytoja dietologija Dita Gavelė, nes šiandien pas mus laidoje po pertraukos pratęsime. Sveikiai, tęsime laidą Persona Gratas. Šiandien pas mūsų laidoje Edita Gavilienė, gydytoja dietologija, Vilniaus universiteto docentė. Apie dietas vis dėlto. Dabar čia pastarė, madinga turėti kokią nors dietą praktikuoti. Šiaip turbūt aš įsivaizduoju, jeigu būtų galima perskaityti visas dietas, kiek yra prašyta pasaulio, tai gyvenimo neužtektų turbūt, ar ne, nes jų yra labai daug. Bet man atrodo, aš nežinau, čia jau jums, jums klausimas, kad visos dietos, reiškia, dieta yra viena ir jinai visą laiką veikia. Suvalgyk 500 kalorijų mažiau per dieną, negu tau reikia. Ir antras punktas, laikykis pirmo punkto. Ir, ir tada tikrai veiks dieta, ar ne? Ar vis dėlto reikia dar kažkokiu papildomu? Nes, nes žmonės išprotėjęs beskaitydami dietas, visi, kas netingi dabar rašo jas. Taip. Ir tik tai yra tam tikras, gal nedidelis, bet visgi pokytis. Pastarųjų maždaug dešimties metų laikotarpį, kai anksčiau vyravo dietos, kurių tikslas buvo vien tik tai kūno masės mažinimas, tai šiuo metu vyraujančios yra tokios dietos, kurios pirmiausia įvardyjamos kaip sveikos mytybos pagrindą turinčios. Ir tik po to jau išlenda tai, kad dar būtų neblogai, kad ir kūno masė jinai mažintų. Tai, tai va, čia tokie niuansai pastarųjų metų. Nors jeigu pasižiūrėsim žmonijos istoriją, tai Viktorijos laikais chirurgas, gydytojas išleido pirmąjį dėtų vadovėlį. Ir, ir tie metai, va, būtent karalienės Viktorijos metai, jie buvo kažkuo tai panašus su mūsų dienomis. Dėl to, kad mm, minėtasis chirurgas tavo vadovėlyje pirmuoju sakiniu įrašė tai, kas, kas puikiausiai tiktų ir mūsų. Tai yra, kad e, Tuometinė gausa visako tame tarpe ir maisto atnešė ypatingai daug įvairiausio džiaugsmo, bet kartu ir visą traukinį, lygų tame tarpe nutukimą ir nervų sutrikimus. Taip ir rašyta. Bet čia kvarių dietos buvo paštoje. Taip, tai buvo parašta visuomeniai. Visuomeniai vadovėlis, taip, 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 taip visuomeniai vadovėlis. Ir tikslas, na, ne kiek kūnamasis mažinimas tuo metu visgi buvo, bet irgi traktuojama, daugiau kaip ir sveikatą gerinančią pusę dėlioti racioną. Na, o pastaruoju metu esančių įvairiausių tų, vadinkim, dietų skaičiai, tai, tai žinot, kiek, kiekviena, vadinkim, žvaigždė turi savo dietą, O čia blogiausia, kad jos turi, jos turi neteisingas dietas, turbūt greičiausiai. Jeigu skaitai būtent tos žvaigždžių dietas, kurios yra paskui labai populiarios, paskaitai ten kažkaip, ai, Madona laikėsi, žiūrėk, kaip ją gerai tai saplėsite. Čia ir yra didžioji mūsų žmonių klaida, kai paskaitama taip pugačiovas, tai Madonas, hmm. tai Vaikulės dieta ir įsivaizduojama, kad. O aš tikrai dietologas grožio klinikoje suskalbė ir stovi didžiausią. Tai ir suskalbė, bet galų gale yra asmeninis gydimas.

Tai yra visiškai įprastas maistas, visiškai normalus racionas, nieko stebuklingo, nastaikingai didesnis baltymo kiekis ir taip toliau, kas vėliau išvirto į dukano dietą, sakykime, bet tuo metu tą būtent Lagerfeldą vadinkim dietą. Puikiausias racionas, tik tai tiek, kad reikia turėti asmeninį vyrėją, kuris tau laiku numatytoju, neužmirštant, patieks tą puikiai subalansuotą racioną. Ir na, tiesiog reikia neužmiršti, kad bet kuri, vadinkim, dieta, jinai iš karto apriboja. Apriboja tam tikrą maisto produktų parinkimą, apriboja galų gale tavo paties gyvenseną, tai yra įveda tam tikrą taisyklę, ką aš galiu ir kaip, kaip rinktis. Tai jau toksai stresas atsirandantis yra ir kiekviena dieta turi savyje tą tokį blogąjį dalyką, kad aš kažkada nulipsiu nuo jos, va dabar sėdžiu ant dėtos, bet va kažkada aš nuo jos nulipsiu. Visą laiką laukia, kada pasibaigs dieta arba taip, ne. Ir ta dieta pasibaigė ir, ir dėja atsiranda didysis nusivylimas, tas įspūdis suvalga jo ir neduktų dievę pasitaikė gimtadienis ar va kalėdų ar naujųjų metų šventimas mano dietose, jeigu jie ir tarytum visas mano kortų namelis, statys tas jis taip ir, ir sugriuvo. Tai va čia ir yra ta tragedija. Ir yra esmė. kančia, ir yra kančia, daktarai. Iš tikrųjų, laikytis dietos, nu, apsuptai, jeigu maistas yra malonumas, ką mes Taip. iš pradžių susitarėme, blik uh -huh. ar ne, tai... tai Kodėl reiškia, reikia kažkur sustoti tada, kai dar nesinori, Vat kaip tą muziką išjungti, nors dar, dar nepasibaigė paskui. Bet aš tai turiu tam ir duotą galvą, kad jisai žinotų, kur yra ta sustojimo. Ne, nu, bet tai kaip nemalonu ne sustot. sustoti, jeigu paskui matai tą rezultatą. Vėlgi viskas nuo vertinimo priklauso. Jeigu jau žmogui atsitinka taip, kad nesustojau laiku ir po to atsiranda kalties jausmas, jis ką malonus. Jis tikrai nemalonus ir kaip tik iškreipia požiūrį žmogaus į valgymą, į patį maistą. Dėl to, kad tada jau žmogus, ai, pasiduoda keletui tokių ai. Tai vienas iš jų, ar taip, ar taip, man niekas nepavyksta. Tai koks čia skirtumas, mhm. aš, aš jau vis tiek valgysiu. O, o kitas tokstai, ai, gaunasi. Vėlgi, kad kiek aš ko bedaryčiau, vis tiek, vad, rezultate. Nu, bet vis tiek, tautos, ką jį paėgu. Jeigu... Panas priimdavo į darbą berną, tai žiūrėdavo, kaip valgo, ar ne? Jeigu jis ten ieško lobių plėštai, kai naisvės ir, iš esmės, su šakutėriu ir bando, bando atkapstyti inkubas, <gūtų> inkubas, tęsinius lobius, taip. Tai, tai tokio jau į darbą nepriimti. Reikia, kad vyras, iš esmės, prikirstų taip, kad matytų. Taip, jūs turėjai į laukus šieno grėbę. Taip, jūs turėjai į laukus šieno grėbę. Bet tai, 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 tai čia buvo Tuo tas metas, tautos saką tą ir sakė, nežinau, ką po šimto metų dabartinė tautos sakas sakys, galbūt, kad, na, ne, nežinau, čia ateja tie dalykai, kurie yra visiškai neteisingi, kai galva užimta kažkokią informacijos gavybą, sakysim, kinofilme ir tuo metu valgyti, na, gauti, vadinkim, tą iškreiptą į malonumą. Ta, tuo metu tai čia yra tikrai ne visai tai ką galėtų žmogus rinktis, turintis ne krokodilo dydžios mėginis. Na, aš, suprantu, aš, aš galiu suprasti moteris, joms reikia būti e, gražiom visą laiką, ten e, maždaug. Kiekvienam tai... reikia būti visų pirma sveiku. Tai yra ir vyru, ir moteriai, ir vaikui. Ir labiausia šitoje situacijoje yra to, tokie skaudžiausi momentai, nes kaip žinia, dabar, dabar ir Lietuvoje, kaip ir, ir, ir išsivyščiusiame pasaulyje, Pati nutukimo aplitimo tendencija yra suvaldyta su augusiojų tarpe. Tačiau randasi kita negera tendencija, tai yra vaikų nutukimas. Ir vaikų nutukimas, vaik, nutukimas sąlygojančių veiksnių yra eilė, bet viena, viena priežastis išgalinčių vaikui sukelti nutukimą, tai yra mamos laikimasis dietos dar iki pastojimo. Kaip tai? Tai būtent, jeigu maimytė iki neštumo ir, ir dar jeigu kažkiek neštumo metu laikėsi kalorijas smarkiai ribojančias dienas. Ir vaikui yra ta lastelių bado streso situacija mm. ir jisai va tiesiog. tiesiog Na, Daugiau, kas tokia mama daryti, reikės gimus pasakyti. Su, su mama tokia tiesiog mylėti ją ir džiaugtis visgi duotuojų gyvenimų, tačiau jau truputėlį kitas pastangas dedant. Ir sakau, viso iš šito situacijoje, vėlgi, tai čia vienas iš pavyzdžių, bet kai, sakysime, su gydytoje dietologijoje konsultacijose sulaukiu ir vaikų, ir kai vaikas yra atlydymas dviejų tevelių, kurie. Turėtų pirmiau ateiti pas gydytoją dietologą. Ir man kaip specialistui yra pasakoma, mes atėjom, nes pediatras liepė. Ir jūs dabar sustatykit maždaug gydimo planą vaikui. Sako, jūs kaip? Ne, tai čia vaikui reikia, mums viskas gerai, mums tai jau čia net jau nereikia, bet tai yra absoliutinė tiesa, tas vaikas paliekamas yra. Na, o vaikui apskritai galima sustatyti kokią nors planą, aš dar įsaugus tai įsivaizduoju, kuris ten kaip nors jau papildomas. Taip, vaikų sukimas yra lyga ir jinai yra gydoma, gydoma ir vaikų amžiui, ir saugus. Na, kaip amžiai? jis sukontroliuos, jis išėjo gatvė, ten taip pat nusik. Už tas likusias kapeikas. Tikėti žmogum reikia. Ne, iš tiesų, iš tiesų, jau kai ateja pas gydytoją dietologą ir vaikai, jie didžiąją dalimi yra motivuoti. Ir, ir ta motivacija yra kartais, na, netgi ne kartais, o dažnai labai stipri vaikų. Ta, Ką jie sako, kodėl tai čia? Kai suaugęs žmogus dažniausiai traktuoja tai nutokimo gydimą dėl sveikatos, tai vaikas ir paauglys dar tą sveikata visiškai nesitami jam, tai neįdomu, bet visgi mūsų aplinka jinai takoja vaiko šitoj situacijų motivaciją. Ir Šiai, šiai dienai, na, patyčios ar nepatyčios, bet būtent to tokio sėkmingo įvaizdžio formavimas yra visuomenėje sėtina su tam tikromis kūno formomis ir na, jos nėra nutukimo formos. Gerai, trumpa pertrauka padarom, naujausios žinios. Dietologija, gydyto dietologija, Vilniaus universiteto docenta Edita Gavilė, nes šiandien pas mus laidoje. Petruk, po pertraukos kalbėsime toliau. Persona Gratė. Tęsime laidą Persona Gratė. Linksmai šiandien mes išnekučiuojamės, nes yra laikas toks maisto laikas, pietų laikas. Tai mes su gydytoje dietologe, Dita Gavilienė, Vilnius universiteto docente šiandien kalbamės apie įvairius dalykus susijusios su maistu. Kaip pradėjom nuo pietų, tai pietų raciono, tai taip ir negalim nueiti apie visokias dietas ir apie visą kitą. Dar vienas dalykas yra labai, nežinau, smarkiai reklamuojamas ir matyti dėl, dėl to, kad žmonėms tai parūpo, kai gausus maistas įvairiausias ir daug jo, ypač kai bandai sveikai maitintis, taigi tas racionas turi būti labai įvairus, ten ir grūdai, ir grūdiniai visokie produktai, angliavandeniai ir, nužodžiu, viskas. Tai, Tai tada a, prasideda a, vidurių putimas. Kad jo nebūtų, tada... Žmonės sako, reikia kažkur perskaito Google'e, kad reikia derinti maisto produktus. Nes vidurių putimas - tai nuo nederinimo. Ir jeigu tu valgai ten duona su mėsa, tai jau esi, reiškia, dujų terminalas. Jeigu tu valgai kiaušinis duona, tai irgi esi dujų terminalas. Jeigu valgai ten kruopas su baltymais ir vėl tų dujų terminalas. Kažkokie mitai, nežinau, nu, bent jau mokriškai jie pagristi yra, kad, kad skrandyje vieni produktai vyškinami, šarminiai terpiai, kiti rūkstiniai terpiai, kol nesuvyškino produktų, rūkstiniai terpiai, tie, kurie vyškina, tol neįsijungia šarminiai terpiai ir tada tie pūna, laukdami eilės. O žodžiu, sumuštinis su mėsa yra blogai, nes visas tas sumuštinis su mėsa bus vyškinamas 12 valandų, iš pradžių ten duona bus vyškinama, paskui ten mėsė ir taip toliau, ir taip toliau. Čia yra tiesos. Tai yra baisu, tai yra pasaulio pabaiga. Tokie aiškinimai. Viskas, reikia valgyti atskirai duoną, tada sėdėti laukti keturios valandas, tada valgyti atskirai mėsą, sėdėti kitą keturios valandas laukti, tada dar po keturių valandų obuolis. Ar nu, taip atrodytų teisinga mytyba? Na, tiesiog visiškai galiu Jūs nuraminti, kad yra asmenis, kurie, sakysim, iš vis nevalgo mėsos, ir vegetarai, ir veganai tikrai irgi yra varginami to, to paties pilvo putimo ir veiksnių, dėl ko pilvo pučia, yra eilė. Tai nėra vienas kažkoks tai veiksnys. Maisto derinimas, be kitko, čia yra mažiausiai reikšmingas momentas. O vienas pagrindinių momentų tai yra tam tikra žarnų flora, tai yra bakterijų sastatas, kurį mes labai greitai keičiame, neišmėgodami pakankamai, besinervuodami tos nabagės mūsų bakterijos ten sudirba ir numiršta. Mm. Ir taip daugiau atsiranda blogųjų bakterijų, bet to gyvenimo eigoje yra naudojami tam tikri vaistai, kurie taip pat keičia tą žurnų bakterijų sastatą. O bakterijos valgo. Tik kitaip sakant, mėsą su duona valgyti galima. Galima tikrai ramiausiai ir tiesiog. Tės, tės, o jau negalima taip jau visai valgyti. Na, nu, aš nežinau, nu, lašinius su higienė kartai žmonės valgo, sako, labai skanu. Gal ne, ir taip. Žinote, kiekviena tauta turi savo, vadinkim, keistų derinių. Netgi toje pačioje Lietuvoje mes turime įdomių derinių. Kai pirmąs iki mano vyras atvažiavo į Žemaitiją, būtent kučių vakariniai buvo patiektas normaliausias žemai tiškas patiekalas, kurį mes visi valgiam ir tebe valgom, tai yra keptas ilkė užpilta rūkusių pienų. Tai, tai... Žmogus iš aukštai, jis labai keistai tai pasižiūrėjo ir nerizikavo. Žimai, kai, kai, to, kai to tarpu mūsų kraštuose tai viskas yra tvarkoje. Kai, vėlgi kitose kraštuose yra savitie, vadinki maisto deriniai. Ir tautos atskiros turi dar keistesnius maisto derinius, mes viso pasaulio maisto produktų negalim pažinti. Ir galų galit tas atskiras maisto produktas suvalgytas, jis gali irgi turėti tam tikrą virškinimą, nevirškinimą situaciją mūsų tradicijų, ta prasme, ta, mūsų kraštuose gyvenančio žmogaus viršinamajam trakte. Iš esmės yra pagrindinis dalykas. Tai, tai yra pakankamas vandens kiekio išgerimas, tam tikras daržovių kiekis maiste turėtų būti. Jeigu pradedama valgyti, na, labai dažnai nutinka tas pilvo putimo pagausėjimas tuo metu, kai žmogus pradeda Valgyti taip, kaip jis įvardė aš. Apsoliučiai sveikai taip, taip, taip. valgau ir pradėjau sveikai maitintis, o staiga man pradėjo pilvą pūst. Aš valgau tik tai duona su grūdais. Aš visur maistą praturtinu sieklomis. Aš valgau daug šviežių daržovių. Tai visą tai išvardinti produktai, jie yra puikus, tačiau jie savyje turi daug skaidulų. Žarnų bakterijams skaidulas tai yra pagrindinis maistas ir tų bakterijų veiklos pasiekoje gaminasi dujos. Tark kitko, tos dujos yra taip pat labai naudingos mūsų organizmui. Ir dalis tų dujų yra naudojama netgi, pavyzdžiui, žarnų gleivinės atsinaujinimui, dalis jų naudojama yra mūsų kraujas spaudimo reguliavimui, net galvos skausmo mažinimui. Be abejo, jeigu tų skaidulų yra daugiau, jeigu šiek tiek pasikeitusi žarnų mikroflora, tai tas putimas yra gausesnis. Kita vertus. Norma... Ir dar vienas svarbus momentas, čia jūs per Petruką sakyt, uh -huh. kad ta mikroflora, jeigu pradedai taip, kaip nors čia per daug sveikai maitintis, uh -huh. arba kokios nors keistosios į ją įdėtos, ten veganiškos, tai ta flora, Nereikia čia tikėtis, kad jinai greitai, reiškia, nauja susikurs, jinai būsi keletą tai, tai metų ar kažkas tai panašaus. Be abejo, ne? ta adaptacija viso, viso kūno, jinai tikrai netrunka nei vieną dieną, nei dvi, netgi taip, taip, va, kaip literatūroje yra rekomenduojama, kad neužmiršti savęs stebėti pirmosius trejata metų, pakeitus tam tikrą maitinimuosi būdą, atsisakius gyvūninės kirmės maisto produktų, dėl to, kad reikia pasižiūrėti. Ir kitas maistinės medžiagas, kaip jos yra įsisavinamos organizminės, labai aktualu, kiek, kiek mes gausim ir geležies, ir to paties kalcio, vitamino D su maistu. Na, na. Kaip matot, pajudidam kažkokią temą ir galim gilin, gilin, gilin joje, joje ir, ir kapstytis. Tai, tai čia ir yra tas mytybos subtilumas, gražumas, nuostabumas, dėl ko aš esu rytą ir esu pasirinkus. Ne, tai subtilumas, tai, subtilum, bet vat, žmogui dabar taip iš tikrųjų, kuo toliau į mišką, tuo daugiau reiškia, medžių. Tai ir, ir dabar kaip žmogui atrasti, kaip jiem suprasti. Nu, ir atrodo, tiek tuo ateiniai, nu, į turgų, pavyzdžiui, ar ne, tai ten visko gali gauti - visokių ten avokadų, daržovių, ypatingų egzotiškų, neegzotiškų bulvių, kiauščių morkų. Ir dabar susidėlioti racioną reikia pagal ką. Ar pagal tai prie ko širdis linksta? O toks yra labai paprastas pasakymas. Jeigu norisi, tai reikia ir valgyti. Ar reikia kažkokį čia mokslinį traktatą dabar? Vieną morką per dieną, vieną supolys per dieną, vieną mėsos gabaliuką ir visko, ir žuvies penkis per dieną. Karpinkas. Karpinkas. Daržovė ir vaisių vienatus. Tai vienam tiesiog... troškinį galima valgyti. Taip, reikia. Nereikia manyti taip, kad organizmas pasakys, ko jam reikia ir ko jam nereikia. Ypatingai jeigu žmogus serga nutokimu, tuomet tie po, pojūčiai yra labai smarkiai iškreipti iš, iš tiesų. Ir dažnas pasakoja apie tai, kad jau dabar man reikia tikrai cukraus, nes jau silpna, hmm. o iš tikrųjų to cukraus atsargų rebalų pavideliai yra kūne tikrai nemažai ir, ir kūnas puikiausiai sunaudotų, jeigu negautų papildymo. Bet. Žinote, maisto produktų dėliojami nieko sudėtingo nėra. Yra aišku, kad žmogui, na, šiai dienai yra aišku, kad žmogaus kūnas negali gyventi be 40, maždaug keturiasdešimties maistinių medžiagų. Ir tas keturiasdešimt maistinių medžiagų mes galim gauti su penkių grupių maisto produktais. Tai yra daržovės, tai yra vaistai, tai yra mėsa su žuvim kiaušiniu. Tai yra pieno produktai ir grūdinės kultūros. Ne žuvis būtinai reikia tam žuvi valgyti būtinai? Iš eilės. Ir, ir tiesiog dėliojantis tos, tos, tas penkias maisto produktų grupės, su kiekviena mes gausime tam, tai grupė, būdingas maistinės medžiagas. Kiekvienoje produktų grupėje yra produktai, kurie yra naudingesni, mažiau naudingesni nei jūsų minėtojų žuvis, priskiriama. Tai grupė, kur yra ir mėsa, ir kiaušinis, jinai be abejo turi tų maistinių medžiagų, kurių nei kiaušinis, nei mėsa neturinti. Yra tie patys žuvų taukai, ir, ir na, eilė kitų mineralinių medžiagų, kurios ir puikus baltymas, kuris ateinantis su, su žuvimi. Tačiau yra žmonių, kurie yra alergiški žuviai ir gali be jos tikrai išgyventi ir išgyvena puikiausiai. Tiesiog ta maisto produktų grupė ir yra skirta tam, kad padaryti įvairovę. Tai tai valgai kažką tai kit, kai iš jos ir gaunitės reikalingasias maistinės medžiagas. Ir dabar kalbant apie tai, kad egzotikos yra pilna, na, žinot, pažintinę prasme paragauti, jeigu smalsu, be abejo, taip. Tačiau mūsų esantis, mūsų plotmėje, aplink mūsų esantis maisto produktai yra geriausiai virškinami ir geriausiai įsisavinami. Ir, sakysim, žiemos zono metu tikrai nebūtina ieškoti kažkokių ypatingų daržovių. Ir, tikrai mažiau valgau. Kodėl? Todėl, kad nėra gurkų pomidorų. Na, tai vienintelės daržovės, tai tikrai netiesa. Žiemos, Ta, tai žiemos metu mes turi, turime tas daržovės, kurios yra sezoninės. Į jas ir reikia atsižvelgti. O kurias čia? O tai išvardinkim tas daržovės, kurias ir beje dar kaip jos reikia valgyti. Ir žalės, pavyzdžiui, sakykime, kad. Kas žalias, taip, tai yra tas dalykas. Tai terminas, sakysim, šiuo sezono metu tai yra burokelis, tai yra kopūstas, tai yra morka, tai yra ridikai, ropės, na, įvairiausios kalėropės. Tiesiog. Ta įvairovė atgaminti reikėtų ir Šio sezono metu, žiemos sezono, šaltojo sezono metu, iš to 500 gramų daržovių, kurias rekomenduojama per dieną suvalgyti, bent du trečdėliai turėtų būti termiškai aproštos. Galėtų būti termiškai aproštos daržovės, nes bus daugiau skaidulų ir mm. kitų medžiagų, kurios gaunamos su termiškai aproštomis kurią galima valgyti irgi, na, termiškai neprošta. Tai, tai čia to, tokia ta situacija su tom daržovėm, taip, kad jų yra keurus metus, tik tai į sezoninės atkreipti dėmesį vertėtų. Tai su daržovom likti viskas, aišku, čia niekas labai nesiginčia, jų galima ten <laughs> turbūt kimšti kiek nori ir nieko labai neatsitiks. Dėja. Dėl gimšimo, kiek nori. Vėlgi, nutolti nuo to tūrio nevertėtų, nes gimšimas, kiek, kiek nori, arba tiesiog persivalgymo jausmas ir dar su pirštu pastūmus toliau ir toliau valgyti, tai veda prie persivalgymo sekančio valgymo metu ir tada jau bus persivalgama ne daržovio, kito maisto. Gerai, tai vis tiek su daržovėmis čia daug mažai aišku. Dabar dar keltas momentų, kurie yra mm, su visokiais ten. Pieno produktais, pavyzdžiui, čia su jais, suaugusiam žmogui nėra problemų kokiu nors pienas, čia visi dabar kažkokiu netoleravimas, mm -hmm. laktozės visokios, netgi fruktozės galima netoleruoti, pasirodo. Taip, be abejo, ir dar eilių ozių galima netoleruoti taip pat. Ir kas nuo netoleravimo pasidaro tada, kai tu. Dažniausiai iš, šitų būtent. E, Dysacharidų, monoacharidų, čia angliavandenį, jūs, jūs kalbate, tų trumpųjų netoleravimas jis pasireiškia dažniausiai viduriajimu ir na, ypatingai išreikšta pilvo putimus suvalgis konkretaus maisto produkto. Ypatingai išreikštas putimas, aš net tai neklausiu, kas tai, kas tai yra, yra. stausmas. Bet, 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 bet ta prasme, tu turi jausti, kad reiškia, o, o jeigu ne ypatingai išreikštas. Ką žinau, kas ten išreikšta gali būti. Ir visi valgai. Taip, mes savo ir gyvenat. Jeigu, jeigu jums kažko tiesiog yra tam tikri simptomai, kurie neleidžia gyventi, tai tuomet ieškomas priežastis. Bet atskrai, jeigu... o kaip išnagrinėti? Kaip žinoti, sakykime, valgai kokį nors, nežinau, duoną su kokiu sūriu, arba grįkius, su kokiu nors ten sūrius lėktų, arba ten dar suvarškia, ir atsiranda putimas. Ir tai dabar bandai suprasti, nuo ko, nuo grįkių, nuo varškės, nuo sūrio, nuo... nuo duonos, nuo ko čia gali būti ir tai tada kaip išbandy, išbandyti, ar čia nuo pieno produkto. Kėlgi tas putimas. Turėkit minti, kad kiekvienas žmogus per dieną pagamina mažiausiai 500 ml dujų. Tai yra, tai yra normali būsena ir, ir, ir kaip sakau, tas, tas, tas dujos gaminasi na, ir nieko čia neatsitinka žmogui. Hmm. Bet dabar tai tie simptomai, apie kuriuos kalbu,

Bet jis nežino, daugelis daug, žmonių nežino, nes reikia viso, visam tam tyrimus pasidaryti. Tai, visuomet įtarimas tikrai kylantis, kai yra, tada tie tyrimai yra atliekami. Vienas iš tų įtarimų, jeigu ilgą laiką laikosi maža kraujystė žmogui, tai, tai vienas iš įtarimų. Na, o grįžtant prie laktozės, tai iš, tėru, iš tiesų pieno cukrus, kurio yra. Ne, Iš esmės daugiausia yra paprastame piene, rūgusiuose pieno produktuose tik pėtsakai jos liekančios yra. Mhm. Ir vat, būtent piene arba grėtinėliai dideli kiekiai laktozės yra. Tai tam tikrose tautose yra taip, kad šimtų procentų netoleruoja to pieno tautos tam tikros, jie valgo kitus maisto produktus. Na, o šiaurėčių kraštuose, sakysim, čia, kur mes, mūsų regionuose, regione gyvenančių ir tokių netoleruojančių pieno yra, nuo penkių iki dešimties atskiruose šaliste, na, profesorius Kalibatė, nes duomenimis Lietuvoje apie 30 procentų populacijos netoleruoja to pieno. Na, penkios trečias, cukraus. tai netai blogiau. Na, pieno cukraus netoleruoja, tačiau tai nereiškia, kad reikia nevalgyti pieno produktų. Ir, ir galų gale tas netoleravimas, tai jisai pačiai sveikatos būklei kažko, kažkokiu tai negerumui neduoda. Ir jeigu ten į kavą šlakelis pieno įsipilama, tai nieko tokio neatsitiks. Jeigu yra tas netoleravimas, nereikėtų valgyti pieniškos ribos, nereikėtų pieno stiklinėmis gerti. Ir tiek. Ir vėlgi, kalbant apie pieną ir amžiaus tarpsni, kada ten valgyti jį ar nevalgyti. Ir... Žinot, vėlgi pasižiūrint, na, istoriškai pažiūrėjus į tą pieno naudą, taip, jame yra puikus baltymas, vėlgi tas pats kalcis ir kitos naudingos maistinės medžiagos, kurios lengvai įsisavinamos. Bet jeigu pasižiūrėt mūsų ilgamžius. Ir kai dažnai pavyzdžių rodami ilgaamžiai gyvenantis, na, šiltuose kraštuose, Indijoje ir panašiai, na, Lietuvoje mes tikrai nemažai turime ilgaamžių asmenų, kai, kai pasiskaičiuoti populiaciją, tai, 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 tai tikrai nemažas skaičius susidarytų ir kur čia teko matyti, kad vos ne arti 300 asmenų gyvenančių ilgiau negu 100 metų Lietuvoje yra. Ir paklausus, ką jie valgo vakarieniai, tai manyčiau, kad du trečdaliai atsakytų, kad zacirka arba kažką mm. panašaus pieniškas rybas ir puikiai dėl to jaučiasi. Tai tiesiog toje, toje kartoje dar negalvojo niekas apie tai, kad pieno valgytojas jaučiasi. <laughs> tai tikrai trumpa pertrauka padarom, po pertraukos pratęsime. Tiesiog laida Persona Gratat, Dieta Gavilienė, dietologija, gydytoja dietologija, Vilniaus universiteto docenta mūsų laidoje. Iš tikrųjų, laikas nenumaldomai artėja prie laidos pabaigos ir tas labai liūdna, nes klausimų yra daug ir bet kuri, kurį pradėtume, galėtume dar vieną laidą padaryti. Bet, kai apibendrinant, aišku, čia viskas, kas nori laikytis, laikysis. Suaugę žmonės dabar iš tikrųjų jau pradeda galvoti, kaip čia toliau gyventi ir, ir kaip nevalgyti prie televizoriaus. Va čia yra sunkiausios dalis šito viso dalyko. Kaip nevalgyti, dirbant, nežinau, mūsų garsų režisierius dabar nevalgo, bet, bet, bet gal valgys kada nors bedirbdamas arba be žiūrint televizorius. Tai nuo to įmanoma atprasti, o gal nereikia, gal labai smagu. Galbūt kažkiek tai ir smagu, bet tai ir veda prie tų situacijų, dėl kurių žmonės paskui kreipiasi pas gydytojus dietologus. Iš tiesų, sudėti keletą malonumų į krūvą nėra prasmės. Na, ištėskim gyvenimą ir padarykim taip, kad jaustumėm pilna verti malonumą. Ar tai bus televizoriaus geros laidos žiūrėjimas, ar tai bus kokybiškas darbas, ar tai bus patie kalo valgymas, kurį aš turiu pajausti visą, matyti į akimis savo lėkštėje, turiu jausti skonį nuo pirmo kasnio iki paskutinio ir reikia neužmiršti dar to, kad dažniausiai skanus yra pirmi penki kasniai ir būtent tas pilnasis skonis ir yra, o toliau nebūtina tikrai persivalgyti ir tik tai pasimėgaujant Ties tais penkiais kasnės žmogus ir jau sta visą valgymo malonumą ir paskui nebus kalties jausmo, pavalgius pergausiai žiūrint televizijos laidą. Bet, bet pavyzdžiui, yra žmonių, kuriem žinai alkanį. Pavyzdžiui, aš, aš, aš amžinai alkanas, ką man daryti. Ir aš ir pavalgau, ir daug pavalgau kartais, ir vis tiek alkanas. Kas yra? Iš smegenim dažinaus... kažkas negerai, kaip krokodilo matyti. Maničiau, su smegenim <laughs> viskas yra gerai, tiesiog tas nuolatinio alkio jausmas žmogų lydi vėlgi dideliai. Viena iš jų yra ne visa vertis miegas, kita priežastis yra nuolatinis lėtinis stresas, nes visą tai tiesiog skatina valgyti, nes valgymas ir maistas nuramina žmogų. Ir būtent tas streso nuėmimas maistu, jisai mūsų visuomenės vienas ir yra iš tų tokių dalykų, kuriais kartais per o daug. Nevalgyti vis tiek? Se... Ieškoti iš, kitus streso nuėmimo formų, kurių mūsų gyvenimas tikrai pasiūlyti gali daugiau. Tai gali būti ir pajudėjimas papildomas, ir pa, pameditavimas, geros knygos paskaitimas, nevalgant. Labai sunku iš tikrųjų ja, nevalgant skaityti iš tiesų, bet, bet valgymas turi būti atskiras malonį primamas procesas. Ir taip darė mūsų senelė, suodindami šeimas prie stalo ir valgant, valgant tik tai tuo metu, kai visi. Ech, daug dar čia matyti, galima būtų ką sužinoti, gaila laikas pasibaigė. Dėkui Jums, Edita Gavilienė, gynytoje dietologija, Vilniaus universiteto docentija, mūsų laidoje. Ačiū, kad atvykote. Dar turbūt ne vieną kartą sustiksime, nes klausimų tikrai labai daug ir, ir juos visus reikia aptarti. Ačiū Jums, iki kitų sustikimų. Ačiū Jums, kanaus. Jūs klausotės žinių radio.